Su Latvijais visada vyksta principinės dvikovos, tuo labiau, kad žaisim jų aikšteliai. Latvijai visada tie, kurie nori kasti savo kaimynams, taip kad per daug šitų rungtynių neakcentavom, bet be abejo, žinom, kad Latvijai greitai bėga, meta daug tritaškių, taip kad kažkiek žinom, ką jie gali mums pasiūlyti. Na, be abejo, smagiau žaisti, teko girdėti, kad ruošiama nemaža šventė, smagiau žaisti, kai daug žiūrovų, svetimoje aikštelėje galų gale bus geras, bus gerai išbandyti komandą prie svetimos aikštelės, prie svetimų fanų, taip kad bandysim tą šventę sugadinti. Mes už! Lietuvą! Lietuvą! Lietuvą!